kasdienę problemą. Kur gauti kasdieninę dozę? Kitose Lietuvos ryto televizijos laidose ketiname tęsti šią temą ir daugiau papasakoti apie klestinčią prekybą narkotikais vadinamuose taškuose, kurių dešimtis daugelyje mūsų miestų bei rajonų. O dabar siūlome pažinti su viešnia iš Londono, kuriai geriausias ir vienintelis svaigalas yra jos pačios muzikinė karjera. Tiesa, ji niekada neatsisako nuo raudono vyno taurės, bet tikrų narkotikų dievagojasi niekada nei nepalietusi. Garsiai roko legendai Bonnie Tyler atvykstant į Vilnių visuomenės informavimo priemonės buvo įspėtos – jokių interviu, jokių filmavimų. Tad pasitikusieji žvaigždę aerouoste buvo net šokiruoti jos demonstratyvaus elgesio. Skeptikai pasakytų, jo 45 metų dainininkiai besisupančiai ant slopstančio šlovės bangelės dėmesys tiesiog malonus. Bet šiai ledi neskaudus užgauliojimai. Mat kritikai pliekė ją nuo pat karjeros pradžios. 1978-aisiais ji visame pasaulyje išgarsėjo hitu It's a Heartache. Ir iškart buvo pavadinta vieno hito žvaigždele, kurios sėkmės paslaptis – balsas, gergžiantis kaip garsiojo Rodo Stiuarto. Vėliau ją tėvinėje tapatino su Barbara Mandrell. Nepaisydama to, Tyler nekeitė nei balso, nei įvaizdžio. Ir 1983-84 jos dainos vėl atsidūrė solidžiausių pasaulio topų viršūnėse. Tačiau dabar Bonnie Tyler populiari tik Europoje. Šiuo metu ji gastroliuoja po Baltijos šalis. Vilnių Bonnie Tyler aplankė jau antrą kartą. Kaip ir prieš 7 metus, vėlų vakarą nakvynės nuvyko į Lietuvos viešbutį, kur paprastai apsistoja visos koncertų ir sporto rūmų administracijos pakviestos žvaigždės. Vestibiulyje Bonnie Tyler toliau energingai bendravo su žurnalistais. Kartu iš Londono atvykusi komanda užsisakė visą 17 Lietuvos aukštą. Dainininkei ir jos vyrui tame pačiame aukšte buvo paruoštas šis liukso kambarys. Beje, jame Lietuvos ryto televizija spėjo apsilankyti tuo metu, kai viešnia jau stovinavo prie lifto pirmajame aukšte. Žvaigždė lydinti apsauga jos apartamentų nesaugojo. Bye bye. Vasario 13-ąją vidudienį likus porai valandų iki repeticijos, Bonnie Tyler ir vėl mielai susitiko su spaudos radijo bei televizijos atstovais. Juokavo ir daug kvatojosi, net atsakydama į rimtus klausimus. Aš geriu tik raudoną vyną ir nevartoju jokių narkotikų. Todėl manau, kad esu pakankamai sveika. Nė nebuvau kitokia. Mano balsas skamba taip, tarsi per dieną surūkyčiau 40 cigarečių. Bet iš tiesų to nedarau. Anksčiau surūkydavau vieną kitą, bet niekad nebuvau tikra rūkalė. Daug šiltų žodžių gavusi progą, ji pasakė apie savo vyrą. Nekilnojamojo turto agentą Robertą Sullivaną. Mes keliaujame drauge nuo 1990-ųjų. Tai nuostabu. Man labai pasisekė, kad turiu tokį vyrą. Esu laiminga, kad jis būna su manimi gastrolose, nes aš pasijuntu vienišą, man būna nuobodu. Laisvalaikio valandėlėmis mano kolegos įsilaksto po barus ir manim visai nesirūpina. Jie ten nori linksmintis. Aišku, scenoje mes esame viena komanda, mums ten tikrai gerai sekasi. Tačiau man reikia, kad vyras būtų šalia. Dainininkė neprasitarė, kad pora, susituokusi prieš 23 metus, nesusilaukė vaikų. Prieš 4 metus Bonnie Tyler patyrė persileidimą. Tuomet užsienio spaudai jis sakė save raminanti, esą negali ilgėtis to, ko neturi, kas jai nelemta. Aš tikrai esu patenkinta ir savimi, ir savo gyvenimu. Užtat Vilniuje Bonnie Tyler mielai kalbėjo apie savo išorę.
Nesu madinga. Aš dėviu tai, kas mano nuomonė man tinka. Ir niekad dėl to savo nesukau galvos. Man patinka drabužiai. Mėgstu juos pirkti. Tačiau niekad nesivaikau mados. Pasižiūrėkite į mane, aš apsivilkusi eilutę iš audinio su dryželiais. Tokį dėvėdama galėčiau darbuotis banke. Tačiau labiau už viską mane žavi kelnės ir švarkai. Kaip bebūtų keista, ant scenos net negaliu dainuoti apsivilkus suknelę. Tai tikrai keista. Mano išvaizdos paslaptis 1000 vitaminų ir geras makiažas. Aš stengiuosi nevalgyti angliavandenį, nes tai kenkia mano figūrai. Dabar regis, aš nesu apkūnė, ar ne? Kartais aš darau pratimus apšilimui, bet tai nuobodu. Anksčiau duodama interviu dainininkė nesykį teigė, jog labai mėgsta sportuoti. Kaip ten bebūtų, šio koncerto metu publika išvydusi Bonnie Tyler užė iš pasitenkinimo. Kažin ar kas šioje salėje suko galvą, ar ji tikrai geros formos. Spaudoje šmėstelėjo nuomonė, esą Bonnie Tyler atrodo net geriau nei prieš 7 metus, pati dainininkė interviu Lietuvos ryto televizijai tvirtino patyrusi, jog geriausia nieko nekeisti ir atrodyti vis taip pat. Įdomus dalykas, kai aš bandau keisti imidžą, o tai mėginau daryti, pavyzdžiui, kartą nusikirpau plaukus ir ištiesinau savo natūralias garbanas. Mano fanams tai nepatinka. Jie rašo laiškus į fanų klubus ir sako, jog jiems nepatinka mano šukuosena. Pernai padariau didelę klaidą, nusidažiau plaukus raudonai. Aš tikrai norėjau pasikeisti. Bet niekam tai nepatiko. Aš tiesiog suklydau. Stebina mano balsas. 1976-aisiais man buvo operuojama gerklė, nes sirgau balso stygų uždegimu. Skamba baisiai, tačiau tai nebaisi operacija, visai neskausminga. Tik jie truputį daugiau įpjovė, negu reikėjo. Bent aš taip manau. Ir mano balsas liko gergžiantis. Tembras nelabai pakito, bet nuo to laiko aš negaliu ištraukti kai kurių natų. Čia nesiskundžiu, viskas gerai. Žinot, toks balsas tiesiog reikalingas. Aš visada mėgau stiprius balsus, Tinos Tenor ir Joe Cockerio. Kai buvau paauglė, klausydavau jų dainų savo kambarį, prieš veidrodį nusitverdavau plaukų šepetį vietoj mikrofono ir įsivaizduodavau, kad esu pop dainininkė. Rimtai apsisprendžiau 69-aisiais, kai buvau 18. Nuo to laiko tik dainuoju. Taip, kartais ir pati kuriu muziką. Esu parašiusi dainų kartu su kitais autoriais, bet jos niekada nebuvo labai sėkmingos. Aš pažįstu tiek nuostabių kompozitorių, į kuriuos galiu kreiptis geros muzikos. Jiems aš neprilygsiu. Mano talentas – mano balsas. Neturiu dievo dovanos muzikai kurti. Dalindama autografus, Bonnie Tyler atrodė gerai nusiteikysi toli nuo savo namo ant jūros kranto Velse. Ištrūkus ir 620 akrų sodybos ir jojimo maniežo Berkšyre Anglijoje, palikusi vilą Portugalijoje ir sodybą Naujoje Zelandijoje. Apie užgyventus turtus ji nekalbėti nemėgsta. Jos vienintelė aistra, apie kurią nori ir karštai pasakoja, yra muzika. Išgyvenu pavasarį, su kupina energijos dirbti, kurti, puikiai jaučiuosi ir ketinu gyventi taip ir toliau. Taigi Vilnius vėl pamatė gyvą roko legendą, kurio šlovės banga, kilusi beveik prieš 20 metų, dar nesudužo. Net jei aršiausi Bonnie Tyler kritikai teisus, ji niekada nebuvo panaši į mažąją mergaitę iš Velso.
Gaynor Hopkins, kurią per dainavimo pamokas mokytojai sodindavo klasės gale. Gaynor Hopkins nemokėjo dainuoti. Užaugusi, ji tapo Bonnie Tyler, kurios dainas žino visame pasaulyje. Iš Vilniaus Bonnie Tyler išvyko koncertuoti į Rygą, Taliną, Sankt Peterburgą, Helsinkį. Beje, kovo mėnesį taip pat į Suomiją išvyksta ir paskutinis mūsų laidos pašnekovas. Jis taip pat nemoka lietuvių kalbos, tik reikėtų pridurti, kad apskritai nekalba kaip visi. Televizijos studijoje jis vieši pirmą kartą ir nie patys nežinome, kas jam gali šauti galvą interviu metu. Pažiūrėsime.